Sveiki, čia laida Tiek politikos ir aš Rima Urbonaitė. Mūsų politinio daržo aktualijos kiek palauks, nes Ukrainos pergalė ir Rusijos sustabdymas, mano supratimu, yra svarbiau. Todėl primenu 1485 arba pavedimas, nes tai yra svarbu. Radarom. O sausiai naujienų nors vežimu vežk. Tiksliau atliepiant visas aktualijas, sausiai naujienas vežėme traktoriais ir kita žemės ūkio technika. Taigi, ambasadoriaus Lenkijoje vis dar neturime. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad čia nieko tokio. Kartais terminai nieko nereiškia. Atsimenat, kai mes svarstėme dėl mūsų ambasadoriaus Briuselėje, atstovo Briuselėje ir ilgą laiką sprendimo negalėjome rasti, galiausiai įradome, tai praėjo nemažai laiko, bet dabar visi džiaugiamės, kad turime gerą ambasadorių. Kartais ilga paieška leidžia pasiekti optimalų rezultatą, visi tuo galime tik pasidžiaugti. Va taip pat. Tai gal ir su prezidento rinkimais neverta skubėti, palaukime geresnių kandidatų. Gal ir tas pats mūsų tikrai puikus ambasadorius Briuselėje, Arnoldas Pranckevičius, sutiks kandidatuoti ir vėl visus išgelbės. Bet ne, tadagi nebus dramos, kurią taip mūsų politikai mėgsta. Ir ta drama tęsiasi. Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis sako, kad prezidento vyriausiosios patarėjos užsienio politikos klausimais Astos Skaisgirytės jau niekur nebekvies ir svarsto, gal reikia ambasadorių skirimo tvarką keisti. Prezidentūra tada atšauna, kad stabdykite arklius ir grasina konstituciją. Ne kad mojavimas konstitucija jau tapo prezidentūros fetišu, tikrai matome, prie to dar ir grįšime. Bet problema ta, kad jie reikia nemojuoti, o jie reikia skaityti. Kalbant apie Seimą, Konstitucijos 67 straipsnis sako, kad jis ratifikuoja ir denonsuoja Lietuvos Respublikos tarptautinės sutartis, svarsto kitus užsienio politikos klausimus. Panašu, kad Seimas vis dėlto šį bei tą gali. Tik Konstitucijoje nėra viskas iki smulkmenų sudėliota. Jos kūrėjai matyt naiviai tikėjo sveiku protu ir tuo, jog pirmiausia bus vadovaujamasi valstybės interesais. 84 straipsnis sako, jog prezidentas sprendžia pagrindinius užsienio politikos klausimus ir kartu su vyriausybe vykdo užsienio politiką. Panašu, kad interpretacijos žodžio kartu jau tampa labai įdomios. Dar tame pačiame straipsnėje sakoma, jog prezidentas vyriausybės teikimu skiria ir atšaukia mūsų diplomatus. Vyriausybės teikimu. Ne prezidento teikimu ir ne tik pagal prezidento noriu, nenoriu, myliu ar nemyliu. O kaip manote, kas užmezga diplomatinius santykius ir palaiko ryšius užsienyje? Tik prezidentas? Na tai kad ne, vyriausybė. Bent jau ta tikroji konstitucija, o ne ta, kurią čia visai neseniai išleido prezidentūra ir kur prezidentas buvo vos ne visagalis, sako būtent taip. Akivaizdu, kad mes turime tam tikrą stabdžio svarų sistemą. Seimas neretai prezidento sprendimams turi uždegti žalią šviesą, be to niekaip sprendimai negali įsiteisinti. Todėl reikėtų vis dėlto nesuabsoliutinti galios ir matyti pilną vaizdą. Ir būtent dėl to, kad konstitucija numato, jog ministrai atsakingi ir prezidentui, bet nesuteikia jam jokių poveikio instrumentų, prezidentas turėjo pasakyti, kad pasitiki užsienio reikalų ministru. Pone prezidente, jūs pasitikite užsienio reikalų ministru? Taip. O ką sakyti? Nes šiuo atveju pasakius A, niekaip negalėsi pasakyti B. Ta prezidentas jau nekartą patyrė. Kol premjerai ministras tinka, tol visi prezidento nepasitenkinimai lieka tauškalais. Ir žinoma, sau smagiai po to ministras Gabrielius Landsbergis postringavo apie užsienio reikalų ministerijoje pradedamus tyrimus dėl prezidento veiksmų, paviešinant kandidatų į ambasadorius pavardes. Kas gali beje liūdnai baigtis? Tiek tų santykių atšilimo po to per sukastus dantis pasakyto taip. Nors patarėjas Skaisgirytė sako, jog čia buvo žinutė Landsbergiui, kad šis imtų telefoną ir paskambintų Nausėdai. O tai prezidentas telefono neturi? Jeigu jau taip nori, tai tegul pats ir kviečia, o neverčia kitus dar prašytis pas jį svečius, ypač po to, kai ministrui buvo parodyta, kad jis prezidentūroje net per Zelenskio vizitą nelabai, o tiksliau tariant, visai nepageidaujamas. Beje, pasirodo, prezidentūra kažkokias norimas ambasadorių pavardės yra pateikusi sausio 11 dieną. Tačiau dar neseniai, tai yra jau sausio 14 dieną, skaitėme, jog nėra jokių pavardžių pateikta. Mėlieji, na ar jūs dar nors kiek gerbėte patį save? Nes kad negerbėte mūsų, tai jau yra akivaizdu. Dar daugiau, tas tikėtasis atšilimas po to taip, baigėsi ir dar vienu naujų epizodu. Susirėjo ir dėl ambasadoriaus prie NATO Deivido Matulionio. Jis atšaukiamas, bet prezidentūra sako, kad tai būti neturėjo. Urma sako, nepatikėsite, viskas buvo su prezidentūra suderinta. Tai arba prezidentūra meluoja, arba Urmas meluoja. Rinkitės, nors man nei vienas variantas nėra okei.
o kitų variantų kaip ir nėra. Vienu žodžiu, ambasadorių bėdos plinta neblogiau nei COVID-as, todėl nenustepkite, kad neužilgo Lietuvos diplomatinės misijos vyks į karantino metu, iš namų. Ir ambasadoriaus Lenkijoje neskirimas, nutekintos pavardės, o dabar dar ir ambasadoriaus prie NATO Deivido Matulionio istorija jau primena neskodingą spektaklį, kuriam pamatyti net skrydžio į Londoną nereikia. Bet nebus jau skrydžių ir į Londoną ambasadoriui Eitvydui Bajarūnui. Kas iki tol buvo aišku, bet kam nesusipykusiam su sveiku protu, buvo ir oficialiai patvirtinta. Tiek ambasadorius, tiek prezidentas Vyriausiosios tarnybinės etikos komisijos vienbalsiai pripažinti pažeidė viešųjų ir privačių interesų derinimo įstatymą. Pamiršusiems priminsiu, jo prezidentas ir ambasadorius su savo antrosiomis pusėmis apsilankė už mūsų visų pinigus operoje, kas kainavo nei daug, nei mažai apie 1600 eurų. Tada, kai ministerija pradėjo tirti ambasadoriaus veiklą, šis nusprendė, kad gal geriau iš savų sumokėti už šią pramogą ir tai padarė praėjus maždaug 4 mėnesiams po apsilankimo operoje. Bet tada pradėtas kelti klausimas, ar viskas gerai, kad paties prezidento skiriami ir atleidžiami ambasadoriai jį už savo pinigus į operas vedžiojasi. Tiesa, prezidentas kelios valandos iki sprendimo paskelbimo buvo didžiai pasipiktinęs, apie ką jį čia žurnalistai klausinėja. Nes tiria tai ne jį, o Bajarūną. Ką darysite, jeigu šiandieninis teko sprendimas bus jums nepalankus? Ar jis apie mane? Apie jūs, Bajarūną, lankymasi. Aš manau, kad FTECA sprendžia dėl pono Bajarūno. Aš nieko nekviečiau. Ir dėl jūsų taip pat yra. Tai o kas ten, ką galėtų FTECA priimti dėl manęs? Ar nebuvo supainioti interesai lankantis? Manau, kad nebuvo. Kodėl? O kaip jie galėjo būti supainioti? Ar aš kažką dariau? Ar aš dabar turėčiau kiekviename renginyje prieš eidamas jį klausti, kas kviečia iš kokių šaltinių ir paduoti visą klausimų sąrašą ir tik tai tada nuspręsti. Tai aš, žinot, neturiu šitiek laiko ir kartais esu kviečiamas spontaniškai. Na, pirmiausia, tai žinoti, kas kur tavo veiksmus nagrinėja, būtų neprošal. Antra, taip, prezidentui būtų labai gerai domėtis, kas jį ir kur kviečia, dar daugiau už kieno pinigus. Tuo domisi visų normalių demokratinių šalių vadovai ir jų komandos, tai tiesiog politikos abėcėlė. Nes kai pasivaišins už Kremliaus pinigus, irgi sakys, kad neturi laiko ir postringaus, kad ašgi nieko nekviečiau. Aš tik priminsiu, mes kalbame apie valstybės prezidentą vyriausiai ginkluotojų pajėgų vadą. Nesuprantu, kad gali apimti jausmas, jog čia ne apie politiką kalba. Bet FTECui buvo aišku, kad prezidentas čia ne taip jau ir ne prie ko. Dar daugiau paaiškėjo įdomios detalės, kad net ne ambasadoriaus čia užgaida buvo, o pati prezidentūra siuntė laiškus prašydami prezidentui ir jo poniai pramogų vakare. Jūs prisimenate, ką tik ką rodytame video sakė prezidentas. Taigi. Ir komisija konstatavo 2 straipsnių pažeidimą, tai yra nustatė, jog prezidentas pasinaudojo tarnybinėmis pareigomis ir tarnybiniu statusu asmeniniai naudai gauti ir priėmė neteisėtą dovaną, kurią priimti draudžia įstatymo reikalavimai. Renginys buvo privatus, o už savo malonumus derėtų susimokėti patiems. Tiesa, fantastiškiausias buvo ambasadoriaus pareiškimas komisijai, jog prognozė, kad renginyje dalyvaus užsienio valstybių vadovai, nepasitvirtino. Tik kad laiškuose nieko apie tokias prognozes nematėme. Fantominės prognozės tai vadinasi. Žiūrėkite, visko būna, bet tai tas atvejis, kai derėjo tiesiog pasakyti, na prasileidom, kalti, prisimame visą atsakomybę. Bet kur tau? Kaip manote, ką į tai prezidentūra? Ogi vėl ištraukė konstituciją ir sako, kad jokių dovanų negauta, viskas kaip iš konstitucijos natų būta ir nurodė 2 straipsnius, kurie viską turėtų ir paaiškinti. 84 straipsnį jau kiek citavau ir tiesą sakant nelabai įsivaizduoju, kuri jo vieta čia tiktų. Sprendė pagrindinius užsienio politikos klausimus? Tai kuri čia operos dalis buvo tiek nuobodi, kad beliko arba užsienio politiką užsiimti, arba miegoti? Na, o 77 straipsnis sako, kad prezidentas yra valstybės vadovas ir jai atstovauja. Kaip tai susiję su opera ir valgymu, nežinau. Spręskite patys. Na, o dabar prezidento rinkimų aktualijos. Susiklostė įdomi situacija, jog vienam kandidatui vyriausiojo rinkimų komisija gali pasakyti ne.
Esmė tame, jog formaliai demokratų kandidatas Gedrimas Jeglinskas gali nepraeiti sėslumo cenzo, nes nebuvo Lietuvoje deklaravęs gyvenamosios vietos. Keista situacija, tačiau reikia pripažinti, kad tas kalėdų seneliui skirtas laiškas, kurį Jeglinskas siuntė prieš mėnesį kartu su sūnumi, dabar būtų labai laiku ir vietoje. Jeglinskas sako, kad jo gyvenimas kaip ir vyko Lietuvoje. Bet kaip į tai pažiūrės VRK? Klausimas. Tuo labiau, kad ar kandidatai atitinka reikalavimus, VRK pasakys ne vėliau kaip iki balandžio 11 dienos. Todėl realiai gali nutikti taip, jog dabar kandidatas išleis pinigus, eikvos jėgas kampanijai, o paskui VRK šast ir tu jau ne kandidatas, arba eini į teismus. Šiaip faktas, kad mes turime finalinius kandidatų įvairiuose rinkimuose sąrašus likus vos mėnesių iki rinkimų, jau pradeda rimtai gluminti. Ir klausimas, ar nevertėtų bent kiek tai ankstinti, ar bent jau skaidyti procesą į tam tikrus etapus. Bet jeigu Jeglinskas galbūt out, tai Žemaitaitis ir Mazuronis in. Kaipgi be jų? Šiaip Žemaitaitis patenka tarp gana populiarių politikų ir visuomenės veikėjų. Tiesa, yra mažai tų, kurie apie jį neturi jokios nuomonės, o teigiamų ir neigiamų nuomonių balansas gana panašus. Tačiau tikrai dar gali kiek pasikeisti ir ne visai aišku į kurią pusę. Bet iš esmės tai yra bloga žinia Vėgėlį. Mazuronis turi kaip tik daugiau rinkėjų, kurie apie jį nuomonės neturi jokios. Tiesa, skirtingų reitingų agentūrų rezultatai skiriasi jau taip, kad būsiu atsargi su jų vertinimu. Bet tai kandidatai, kurie orientuosis į gana panašius rinkėjus ir turės problemą, kaip tuos rinkėjus atvesti iki balsadėžių. Tai ne tie rinkėjai, kurie eina balsuoti, kas bebūtų. Tačiau jau turime pirmasis kandidatų programas. Kandidatas Valdas Tutkus sako, kad atkursime ir stiprinsime santykius su visomis kaimyninėmis valstybėmis, siekdami pragmatinio ir harmoningo, abipusiai naudingo bendradarbiavimo. Pragmatiškai ir harmoningai pasiduosime Putinui? Nes didžiąją laiko dalį Rusija neturėjo kitokios nei pavergimo, spaudinimo, grasinimo politikos savo kaimynų atžvilgiu. Aišku, paims Tutkus ir strateginės įmonės į valstybės rankas. Neaišku tik, kaip Šiaulių oro uostas taps transatlantinio, taip transatlantinio krovininio susisiekimo punktu. Na, bet po 10 tūkstančių eurų už kiekvieną gimusį vaiką, žinoma, yra tiesus kelias į Daukanto aikštę. Su kiekvienu vaiku jums ir paskola mažės, o 4 vaikai jau bus išlaisvinimas iš paskolos pančių apskritai. Jau pradėjote galvoti, o kaip tai įmanoma su prezidento turimomis konstitucinėmis galiomis? Tutkus visus kritikus siunčia į nokautą. Jei reikės ir konstitucija pakeis. Ir ją reikės keisti, nes tai, ką dabar sako kandidatas, jau prieštarauja konstitucijai. Nes jis žada mūsų teisės aktų viršenybę Europos Sąjungos teisės aktams. O dabar konstitucija yra numatyta priešingai. Tai suprask, viską perrašys, na, nes tikrai kiekgi galima. Žinoma, bus ir litas, bus ir mokykla neviešnamis. Tik aš vis galvoju, kodėl jis visur vartoja daugiskaitos trečią asmenį. Čia jis mato save ne viename asmenyje ar kaip. Vienu žodžiu, smagu, jau tikrai smagu. O kol tautos išrinktieji kovoja su vėjo malūnais, žmonės, kurie su malūnais bent jau anksčiau tikrai turėjo tiesioginį ryšį, tai yra ūkininkai, savo kovą perkelė į Vilniaus gatves. Ir nepaisant šiokio tokio nepatogumo, sostinės gyventojai žemės ūkio technikos ėjo pažiūrėti nemažiau smagiai, nei eina į kaziuko mūgę. O ir palaikymo sulaukta reikia pripažinti. Palaikymas nesirado lygioje vietoje. Protestas be langų daužimo, akmenų mėtymo ir be absurdiškų lozungų visi jie vagys norim visko, nenorim nieko, kur Landsbergio pavogtas šiferis, jau yra neblogai. Pasirodo jau tik tiek ir tereikia. Ir tiesiog fantastiškas buvo atsiribojimas nuo visų maršistų, kurie jau buvo arklius pasibalnoja, kas žinoma dar daugiau pridavė svorio jau kalbantis su sprendimų prieimėjais. Galima ginčytis dėl reikalavimų. Matome aiškę sankirtą dviejų interesų grupių, tai yra ūkininkų ir aplinkosaugų. Bet politika ir yra tam skirta, kad būtų rasti sprendimai. O tokie protestai yra vienas iš būdų pasiekti norimą rezultatą. Tuo labiau, kad vis dėlto ir ministras buvo priverstas pripažinti, jog klaidų būta. O tai jau retas atvejis. Ir tų klaidų būta tiek, jog ūkininkams iš Gedimino prospekto išvažiavus į jį turės atvažiuoti seimūnai.
Šaukiamoje neįlinėje Seimo sesijoje bus svarstomi iškelti reikalavimai. Ir tai reikės daryti, nes ūkininkų priminimas, kad jie laukia, o jeigu ne tai sugrįž, netrodo neįtikinamai po tokios organizacijos, kokią teko stebėti. O pabaigai nemalonesnė naujiena. Niekaip nesibaigia kai kurių asmenų noras menkinti tyčiotis ir kurti padugnių lygio provokacijas. Merkinėje raudonais dažais buvo apipiltas partizanų vado Adolfo Ramanausko Vanago paminklas. Iš vienos pusės gaila paminklą apliejusio menkystos, nes būti tokiu žmogumi jau yra nelaimė. Iš kitos pusės, jei yra pinigų dažams, užteks pinigų turbūt ir baudai. Tačiau puikiai suprantame, jog tai nėra atsitiktinumas ir tokių situacijų gali tik daugėti. Tie žmonės yra tarp mūsų ir akivaizdu, kad jų požiūris į valstybę iš esmės yra antivalstybinis. Tiesa, kartais vietos atsiranda ir provokacijoms, dėl kurių belieka atsiprašinėti. Šalčininkų savivaldybei nepatiko lietuviška vėliava ir vainikai padėti prie paminklo kaniukų žudynių aukoms. Todėl juos tiesiog nuėmė. Nederėjo prie lenkiškų, raudonos ir baltos spalvų matyti. Na, bet nors jau atsiprašė. Vis šis tas. O dabar pradedame pokalbius su kandidatais į prezidentus, kuriuos bandysime kalbinti iki prezidento rinkimų. Ir pirmasis Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos keliamas kandidatas Aurelijus Veryga. Labadiena. Sveiki. Ačiū, kad atvykote ir pradėkime nuo to, ką jūs sakėte savo programą pristatant. Jūs teigiate, kad tradicinės vertybės turinčių politikų palaikymą turite, jis yra išreikštas ir kad iš esmės šitie politikai formuos ir po Seimo rinkimų naują valdančią daugumą. Taip. Apie ką jūs kalbate, nes jūsų partijos kolegė prieš kelias savaitės čia sėdėdama sakė, kad kaip tik valstiečių frakcija ir valstiečių partija turi problemą, kad nelabai tų bendraminčių jai yra belikę. O jūs sakote, kad tų bendraminčių yra, tai išduokite paslaptį, kokių bendraminčių nematė jūsų kolegė ponia Norkienė. Na, turbūt čia reikia šiek tiek patikslinti gal iš tos kalbos, kaip jūs sakot, ne visiems yra aišku. Tai pirmiausia, aš turėjau galvoj būtent mūsų partijos politikus, nes čia jokia gine paslaptis, kad aš esu partijos iškeltas kandidatas ir programa yra renkta kartu partijos narių, tai nėra kažkoks mano solo įsivaizdavimas, kaip valstybė turėtų gyventi, ar ką mes siūlysim ar pasiūlysim. Tai aš tą ir turiu galvoje, kad už manęs stovi partinė, politinė tam tikra jėga, kuri, na, jeigu niekas kažkaip labai stebuklingai nepasikeis, tikėtina, kad formuos valdančią daugumą, tam yra labai daug prielaidų, yra labai daug šansų matant šiandieninę politinę sanklodą, tai ir buvo pirmiausia turėta galvoje, kad aš nesu kažkoks vieno žaidėjo fenomenas, o esu partijos deleguotas žmogus, kuris turi palaikymą partijos. Supratau, nes aš taip kiek suglumau, pagalvodama apie socialdemokratus, kurie yra dabar reitingų, pavadinkime taip, užkariautojai ir jų programoje kaip tik yra tos nuostatos, kurios labai disonuoja su jūsų partijos nuostatomis. Čia, žinokit, yra labai įdomi diskusija. Jeigu ją pasileist, aišku, čia gal nelabai etiška komentuot kitų politinių partijų ar nuostatas ar įsitikinimus, bet net jeigu mes paimtumėm dabartinių valdančiųjų, atsimenat jūs tas istorijas vadinamųjų konservatorių regionuose pasisakymus, kad mes esam kitokie negu centre. Taip. Bet socialdemokratais ideologiškai vis tiek žiūrint, tai mes matome galbūt ideologinį kartais nenuoseklumą, bet šiaip klausimų kyla. Kitas dalykas, jūs teigiate taip pat, jog norite ir galite sugražinti žmonių pasitikėjimą valstybę, bet man ir kilo klausimas, žiūrėkit, jūs turėjote tokią frakciją po 16 metų Seimo rinkimų, kad bet kas galėtų svajoti dar pakartoti tokį rezultatą. Ir nemanote, kad tada buvo geriausia galimybė sugražinti tą pasitikėjimą
valstybę, nes šiek tiek keistai atrodo, kad jūs turėjote tiek galios kaip partija, bet dabar kandidatuodamas į vieną asmenę instituciją, kur na, prezidento galios vis tiek yra labai ribotos, anonsuojant itin skambiai, kad sugražinsite pasitikėjimą valstybę. Čia gal du tokius aspektus būtų galima paminėti. Tai pirmiausia, dėl praėjusios kadencijos aš nesakyčiau, kad mes kaip nors tą pasitikėjimą sumažinom, nes jeigu prisimintumėm net ir migracijos srautus, jau jie buvo pasikeitę. Bet yra skirtumas tarp sumažinimo ir sugražinimo, nes turbūt jeigu viskas būtų gerai, tai jūs šiandien nebūtumėte opozicijoje ir konservatoriai neturėtų 50 žmonių frakcijos. Nebūtinai, čia yra ir daugiau, jūs tą puikiai žinot, dedamųjų. Mes tiesą sakant visai neblogai pasirodėm rinkimuose, nu nemažą turim frakciją palyginus, tikrai nebuvom, kaip pasakyti, išmesti į politinį šiukšlyną ir tai ir yra įvertinimas, kad visgi žmonės nepaisant to, kaip bandoma buvo mus parodyti nu, ir kritikuoti, kas yra normalu, natūralu. Bet mandato jums valdyti valstybė nepratėsit. Taip susiklostė, kad atsirado daugiau žaidėjų, kurie sugebėjo koaliciją suformuoti, tiesą sakant, net ir ta koalicija dabar yra tokia keista, kur 10 žmonių šokdina, iš esmės nemažai žmonių, kurie turi kitokias pažiūras, bet čia gal atskira šneka. Tai sakyčiau, kad mums buvo pavykę daug dalykų padaryti, tai ir į regionus tam tikrą prasme žmonės pajudinti, ir šeimom ten buvo įvairiausios priemonės skirtos, ir bet aš ką minėjau, net ir žmonės, kurie ne Lietuvoje gyveno, jau buvo susiklostęs toks požiūris, kad galima grįžti, valstybė mūsų laukia. Mes jau esam laukiami ir tie srautai jau buvo pasisukę į Lietuvą. Bet jūs tikrai tikite, kad vat vienas žmogus, prezidentas, gali tą pasitikėjimą sugražinti. O dabar dėl prezidento, tai va čia antras aspektas. Prezidentas visgi yra na, tam tikras, sakykime, gal moralinės autoritetas, jau vien dėl to, kad žmonės renka tiesiogiai. Nu, čia kaip ir meras, ar ne? Nes su Seimu yra labai daug visokių niuansų. Dalis vienmandatės, dalis proporcinė sistema. Prezidentas visgi yra toks vienas asmuo, iš kurio žmonės tikisi nu, tam tikro turbūt pavyzdžio, elgesio. Bet jis gali elgesio. Labai nedaug realiai, kalbant apie gailes. Jisai, nesakau, kad visai nieko negali, bet kai turi labai oponuojančią. O žiūrėkit, aš pasakysiu, gal čia netikęs bus pavyzdys, nu, bet tarkim, vat man pirmas, kuris ateina į galvą, paimkim Ukrainos prezidentą, ar ne? Užteko ko, kad jisai liktų šalyje ir pasakytų, kad jisai bus su tauta, ar ne? Ginsis, aš suprantu, visiškai. Bet yra ir kitokių visokių ekstrinių situacijų, ar ne? Nu, mes turėjom COVID-ą, turėjom hybridinės atakas, nu, šiaip jų gali susiklostyti pačių įvairiausių. Tai vienas žmogus kartais susidėšius tam tikrom aplinkybėm, jisai gali labai rimto autoritetu būti, galų gale net ir kalbėdamas apie tam tikrus dalykus valstybėje, ko aš galbūt dabar pasigendu, tai nu, tam tikro griežtesnio požiūrio, pavyzdžiui, vyriausybės darbą, į tam tikrų ministrų darbą, kur žmonės sako, mes nesuprantam, mes nežinom, kodėl nėra kažkokio griežtesnio pasakymo. Gerai, bet suprantat, nebūtinai tai kažką labai pakeistų. O jūs pats drąsiai, vat būtent sakytumėt, žinodamas, kad jūsų žodis gali virsti dulkėmis ir iš karto virsta, jeigu jūs neturite sutarimo su premjeru. Na, ką reiškia virstų dulkėmis, tai žmonės, kaip aš ir sakiau, jie tikisi nebūtinai galutinio rezultato, bet tikisi bent jau nuomonės tam tikros pasakymo ir prisiminkim, būdavo anksčiau tokių, nu, tokių dalykų iš ankstesnių prezidentų ar ne, kurie pasakydavo. Tai turėdavo dar galę vis dėlto paveikti ir premjerus, tai va čia tas skirtumas. Bet jie tą galę susikurdavo, jie taip, kažkaip sugebėdavo tą padaryti. Gerai, gynyba, viena taip. Aktualiausių temų ir ypač kalbant apie prezidento instituciją, čia yra irgi labai labai svarbi tema. Ar jūs pritarėte iš principo pozicijai, kad šiandien mums gynybai pinigų gana ženkliai trūksta ir kad reikia iš esmės ieškoti naujų šaltinių. Ir mes suprantam, kad tie nauji šaltiniai dažniausiai ir yra mokesčiai, nes daugiau na, prispausdinti pinigų tiesiog, na, tu tiesiog negali. Pritarėte tam? Ir taip ir ne. Ir aš tik tai noriu priminti, kad visgi mes praėjusiu į kadenciją ir pasiekėm tos 2% bendro vidaus produkto, nu, pirmą kartą turbūt mūsų istorijoje, nuo stojimo į NATO, tai tikrai atsakingai žiūrėjom į gynybos finansavimą.
ir dabartinėje situacijoje, kas, ką aš jau girdžiu, kalbant ir kariuomenės ekspertus, ir būsius kariuomenės vadus, ir šiaip žmonės, kurie, nu, matyt, domisi karybą, domisi krašto apsaugą, jiegi sako, kaip, jeigu mes norim pasakyti visuomeniai, kad reikia daugiau pinigų, mes turim labai aiškiai pasakyti, kam tų pinigų reikia. Ir čia, jeigu neklystų, berods Vytauto Jono Žuko buvo dabar publikacija, kuris kalbėjo apie tai, kad visko darimas vienu metu yra pasmerktas žlugimui ir galiu net konkretų pavyzdį pasakyti, kaip net ir mes esam apsiskaičiavę ir iš kur atsirado, pavyzdžiui, Igničio nepanaudotų 160 milijonų. Juk jie buvo suplanuoti įdėti į tarifą tam, kad būtų galima atnaujinti infrastruktūrą. Nu, tiesiog žiūrėk, investuoti. Klausimas yra toks, ar mums užtenka ir tai pasakykim, ko norim ir tada galėsim pasakyti, ar užtenka. Tai jūsų neįtikina vat, dabar ir kariuomenės pasakymas, nes kad to neužtenka. Kariuomenė nėra pasakiusi. Kiek... Nes ir Žukas leidžia suprasti, kad tai... Klausimas taip yra dėl prioritetų, taip. Bet kad pinigų reikia ir jų reikia gana ženkliai. Tai viskas tvarkoja. Jeigu yra pasakoma, kam ir kiek pinigų reikia, tai mes žinoma, kad tų pinigų ieškotumėm. Dabar kaip mes jų ieškotumėm? Tai jūs kaip kandidatas į prezidentus dabar neturite savo matymo, ar mums jų reikia iš tikrųjų, ar jų nereikia? Aš manau, kad jų reikia, bent jau iš to, ką aš žinau, tai yra vokiečių brigados įsikūrimui, tai gerai, yra mūsų tai sakot, pačių, mūsų tai, pačių kariuomenės esamos apginklavimui. Tai va, dabar iš kur jie galėtų atsirasti, tai tikrai mes nekalbam apie kažkokius naujus mokesčius, bet kalbam apie tai, kad mes pirmiausia galėtumėm pinigų, kai kurių nepaleisti iš Lietuvos. Nu, tiesiog neišvežti jų, neišleisti. Pavyzdžiui. Ką mes prisidarėm su savo politika Taivano ir Kinijos atžvilgiu, tai mes vis tiek su Kinija prekiaujam, bet prekiaujam per tarpininkus, ar ne? Ir mūsų eksporto ten nėra, bet importą mes turim didžiulį. Tai reiškia, mes jau prarandam dalį pinigų ir tikrai nemažų. Kokią dalį nemažų. Jūs kalbate? Nu, yra skaičiavimų, aš nelabai galiu su jais ginčytis, bet yra vertinama, skaičiuojama, kad tai gali būti apie porą milijardų netgi eurų. O kas jums iš tų skaičiavimus pateikė? Nu, tai aš esu girdėjęs ekonomistų komentarus, verslininkų komentarus, kurie skaičiuoja prarastas galimas pajamas, matyt skaičiuoja, kiek jiems papildomai kainuoja per tarpininkus tam tikrą prekybą. O jūs galite įvardinti tuos konkrečius ekonomistus? Ar aš tikrai dabar neprisiminsiu, bet tikrai toks skaičius yra mano girdėtas viešoje erdvėje iš komentarų, iš įvairių laidų. Tai vat vienas šaltinis. Kitas pavyzdys yra mūsų, sakykime, reguliavimas, nu čia gal paradoksaliai nuskambės, bet pavyzdžiui, tas pats pridėtinės vertės mokestis, apie kurį dabar yra kalbama, kad reikia didinti. Bet, pavyzdžiui, turėdami labai didelį pridėtinės vertės mokestį, pavyzdžiui, maisto produktam, mes dalį pinigų išvežam į Lenkiją. Ne? O tiesiog išvežam. Mūsų žmonės važiuoja, perka ten. O jūs tikras, kad sumažinus, pavyzdžiui, PVM, kaip jūs siūlote, iki 9 procentų maistui, visą tai tikrai lieka tada Lietuvoje? Jūs turite tuos Jeigu skaičiavim? Žmonės neišleidžia tų pinigų maistui, jie juos kažkur vis tiek išleidžia, ar ne? Nu, tai lieka šitie pinigai mūsų valstybėje, nevažiuojame į Lenkiją tada kažko pirkt, pasiliekam tos pinigus savo. Jie kažkur nusėda čia, lieka tiesiog namuose. Tai va dar vienas pavyzdys. Trečias pavyzdys, kas irgi man buvo labai įdomu, mes turėjom tokį šešėlinės vyriausybės posėdį skirtą energetikai. Ir mes turim dabar tris tiekėjus elektros energijos, ar ne? Turim, nu, vadinamus nepriklausomus, bet jie nėra nepriklausomi. Vienas Lietuvos yra, nu, iš esmės, valstybinis tiekėjas ir du Latvijos ir Estijos. Tai aš paklausiau, koks yra mūsų balansas. Nu, jeigu jie nėra šiaip nepriklausomi, yra valstybiniai tiekėjai, koks yra balansas mūsų, kiek mes parduodam energijos ir kiek mes perkam. Ir mūsų pinigai išvažiuoja ar atvažiuoja pas mus. Ir nieks man negalėjo pasakyti. Bet, ir daugiau galima rasti tokių pavyzdžių. Galima rasti, tačiau ko aš nematau, tai nematau aiškios vizijos. Jūs juk ir esate šaulys, tikrai nesate labai nutolęs nuo tų visų karinių dalykų. Tai jūs galite šiandien pasakyti, ką jūs matote kaip kariuomenės poreikį ir iš kur jūs imtate pinigų. Nes jūs minėjote, kad pavyzdžiui, jūs savo kadencijos metu pasiekite labai neblogus rodiklius. Taip. Bet yra kitas momentas, kad jūs pavyzdžiui pateikėte kaip gerą pavyzdį Suomiją.
Jūs galite pasakyti, kiek net, pavyzdžiui, 20-aisiais metais arba 19-aisiais metais, imkime dar jūsų kadencijos laikotarpį, vienam gyventojui, tai yra tas per capita, išleisdavo Suomija ir išleisdavo Lietuva? Ne, tikrai negalėčiau pasakyti, nes specialiai nesidomėjau. Bet žiūrėkit, tai yra gerokai mažiau. Kitaip tariant, mes, kai manipuliuojame tuo procentu nuo BVP, juk mes ne procentų dalimis, arba ne už tas procentų dalis, perkam amuniciją, perkam tankus ir visus kitus dalykus. Tai ir yra esminis klausimas, į kurį ir norisi atsakymo, kaip mes tada planuojam ir kur yra ir jūsų kaip kandidato va, tas matymas, kiek mums vis dėl to reikia tų milijardų. Dabar mes turime apie du. Planuojame pirkti tankus dar už du nežinia iš kur ir atitinkamai ta pati Suomija, jeigu imam, turi visai kitokius skaičius. Tai vat man ir yra klaustukas, ar jūs turite tą viziją, kur tiksliai mes turėtume su šitų klausimų keliauti, ar vis dėlto kažkur kažką bandom sugraibyti, neaišku, ar trūksta ar netrūksta. Jūsų kolega Gaižauskas sako, kad apskritai pinigų užtenka ir čia tik Landsbergio yra isterija. Nors nežinau, ar pavyzdžiui jūsų kolega... Ne apie pinigus isterija, aš manau, jisai kalba. Jisai kalba, o Landsbergis realiai supanikavęs buvo. Tai, paskui žiūrėkit, polė jūs... ten taisytis, bet gerai, čia atskira šneka. Jūs tada nepritarėte, pavyzdžiui, Vokietijos gynybos ministro Pistorius, o pareiškimams irgi, kad mes turime labai nedaug laiko ir apie tai kalba jau kai kurie NATO admirolai turintys labai rimtas pozicijas, tai šitie dalykai jums netrodo svarbus? Oi ne, man atrodo kaip tik labai svarbu, aš tą ir savo programoje akcentuoju, kad ir Vokietijos brigados įsikūrimas ir kitų mūsų įsipareigojimų vykdymas yra svarbus, bet dabar žiūrėkit. Mes čia labai abstrakčiai kalbam, bet eikim prie konkrečių detalių. Vat jūs paminėjot tankus. Tai, aš tik priminsiu, kad taip, praėjusi vėl vyriausybė suplanavo sraigtasparnių pirkimą, tai jūgi šiandien dar nėra, ar ne? Mes ten primokėjom avansų, dabar dar pusantrų metų nusikelė. Tai ir su tais tankais iki šiol yra diskusija, dabar jau sakoma, kad nediskutuokim. Čia sunkioji turi būti divizija, bet aš nežinau, kodėl mes negalim demokratiniai šaly padiskutuoti. Tai ar jinai tikrai turi būti sunkioji? Ne, tai be abejo, tai bus, manau, kad ir naujo kariuomenės vado, kurio dabar laukia turbūt ar ne visi, kokia bus jo vizija, niekas jos dar nežino. Tai dabar yra pasakyta kaip de facto ir premjerės, kuris susikvietė, tai ne jūsų reikalas, ką darysim, bet susitarkim. Tai taip yra nesitariama. Tai kodėl negalima kalbėtis normaliai? Aš nežinau, kas čia yra baisaus kalbėtis, ar tikrai Lietuvai reikia sunkiosios divizijos. Ir tada, suprantat, ir susidėlioja, sako, 2 milijardai tankam, ar ne? Tai vat klausimas, jeigu yra tikrai sutarimas, kad tikrai tokios reikia, kariuomenė pasako, kad tikrai taip, tada klausimas, po kiek metų jie bus. Nes vokiečiai irgi plečia savo kariuomenę, ar ne? Ir jeigu kalbam apie leopardus, kurie yra vokiški tankai, tai ar mes gausim prioritetą, pavyzdžiui, mums pirmiem gamins, ar vokiečiai gamins į savo, apie kokį laiko tarpą mes šnekam. Bet aš jūsų ir klausiu dėl to, kad jūs tai kandidatės į prezidentus. Čia ir yra detalės. Dabar šauktinių netgi ta pati visuotinį šaukimą sako, dabar paimsim ir pašauksim. Gerai, tam reiktų daug pinigų, ar ne, visi sutinka. Taip. Tai bet kad mes dabar negalim pašaukti, todėl kad mes neturim infrastruktūros, neturim puskarininkių, neturim netgi tą, kuri dabar yra pašaukta ir parengti rezervistai, mes neturim jiem dar pakankamai aprūpinimą. Žiūrėkit, bet aš tada jūs truputėlį nutrauksiu, nes jūs savo programos pristatyme sakote, kad jums pavyzdys yra Suomija. Tai atsakykime į paprastą klausimą, ar Suomijoje yra privaloma karinė tarnyba? Kiek žinau, taip. Ir, bet jūs esate prieš visuotinį šaukimą Lietuvoje. Žiūrėkit, dabar aš čia noriu jūs šiek tiek pataisyti vėl. Velnės, kaip sako, visada slypi detalėse. Aš nesu iš principo prieš visuotinį šaukimą, bet dabar tą laikau perteklinę priemonę, todėl kad Lietuva šiandien ir negalėtų visų pašaukti. Jinai yra tam nepasiruošusi. Taip, tai žiūrėkit. Šiandien dienai. Bet tas ir yra, kad jūs sakote labai aiškiai, kad Suomija yra pavyzdys, bet jūs ir Šveicarija labai aiškiai transliuojate, kad jūs prieš tos detalės. Beje, jūsų komunikacijoje, komunikacijoje tarsi kažkur pradingsta ir tada tu supranti, kad ta pati Suomija ne tik tai, kad yra
įsivedusi privalomą karinę tarnybą, tą visuotinį šaukimą, bet dar netgi ir tiems, kurie atsisako jį atlikti, yra numačiusi iš esmės kalėjimo sankciją. Tai sakykit, ar jums čia netrodo, kad kažkaip keistai visas tas išsibalansuoja, ypač kai jūs savo programoje, be viso to, kad taip, jūs sakote, divizijos reikia, brigados reikia, jūs iš esmės ne prieš visuotinį šaukimą, bet tam, kad mes tai padarytume tam tikrų laikų pasiruošiant, pasiruošimas reiškia vėl papildomi pinigai, tai žiūrėkit, čia pinigai plečiasi, šaltiniai kiti alternatyvūs be mokesčių neaišku kaip kada, nes ten tuos eksportus kažkokius kažką sutvarkius. Neaišku, tai yra konkretus pinigai. Na, bet palaukit, bet mes suprantam, lygiai, kad jeigu... kaip ir mokesčiai, kas tos mokesčius sumoka, sakote, verslas apie mūsų tam tikrą prekybą, tai nebus taip, kad tu va taip į kažką pakeiti ir staiga ta prekyba tau vėl tuos 2 milijardus sugeneruoja. Nu, kodėl tai... nebus, mes nežinom, ar bus, ar nebus. Jeigu mes susidėliotumėm tas konkrečias priemonės, kodėl? Aš miniu konkrečias priemonės, kurios mano manimu padėtų sugeneruoti tuos papildomus pinigus, kurie yra reikalingi. O dabar, kaip ir sakau, apie kiekvieną priemonę, kalbant labai, nu, kaip pasakyti, einant į detalės, nu, tas pats visuotinis šaukimas. Mes vėlgi kalbam, kad yra tam tikrų alternatyvų ir tokių, kurias mes galim dabar pradėti jau daryti, nebūtinai dar turėdami pasirengę kažkur kariuomenį ar ne, visą infrastruktūrą. Tai yra aukštosios mokyklos, tai yra tas pats, kas yra pradėta. Gali, todėl, kad o kodėl ne. Jeigu žmonės studijuodami tam tikras profesijas, kurios karo metu galėtų būti reikalingos, jeigu jie savaitgaliais arba vasaros metu per atostogas eitų į tam tikrus karininkų kursus ir panašiai, kas šiaip ir yra buvę, nu tik tie, kad mes nenorim apie tai šnekėti, todėl, kad tai buvo mums primesta okupantą ar ne, bet tie patys Suomiai, tie patys Šveicarai daro tokius dalykus ir naudoja tokias sistemas. Taip, bet pavyzdžiui, jų Suomijos tai vadinamoji civilinė kodėl tarnyba mes to trunka metus. Negalim tai... daryti, tai darykim. Tai... Ir mesgi tą galim daryti ir tai yra tam tikra alternatyva. Bet tai tikra alternatyva Suomijoje. Tai va čia va yra. Bet tai mes apie tai šiandien na, mūsų valdantieji net nešneka ir sako, va tiesiog visuotinis šaukimas, va taip plikai, be niekur nieko, jūs čia nepritarėt, rytoj šauksim, tai mes neturim, nu pirmiausia, tai būkim sažiningi, pasakykime, mes neturim kur pašaukt ir neturim, kas su tai žmonėm dirbtų. Ir pradėkim nuo to, kad neturim pinigų pakankamai. Nu, ne tik, vat aš dėl ko tą Igničio pavyzdį pasakiau, tai vat 160 milijonų liko nepanaudoti, todėl, kad tiesiog nebuvo net rangovų, kurie sugebėtų tos pinigus paimti. Tai bet dabar žiūrėk, mes galim sumesti kariuomenės, nu sakykim, poreikių katilą pinigų. Ir jeigu mes jų nepanaudosim, tai jau yra ne vieną kartą tai buvę, kad krašto apsaugai skirti pinigai, tai yra noj kadencijoj, būdavo labai daug nepanaudojama pinigų, tai jie būdavo skiriami. Bet jų tiesiog čia nėra tokios prekės, kurias gali nuėjęs į parduotuvę paimti ir nusipirkti. Tai yra ilgi procesai, ilga gamyba. Nu, žodžiu, mes neapgaudinėkim visuomenę, sakydami, kad dabar mes turim staiga surinkti labai daug. Pasakykime aiškiai, ką mes su tais pinigais darysim, kiek mums reikia vokiečių brigados įkūrimui, nepradėkim čia šnekėt, kad gal statysim darželį, gal tai nestatysim. Jūs nežinot dar pats, nesidomėjau. Tai aš negirdėjau tokio skaičiaus, vat nebuvo pasakyta, ne, nu tai mes bendraujam, vat taip kaip ir su jumis, taigi kalbamės ir su ekspertais kalbamės, klausom, ką kalba kariuomenės vadas dabartinis, tai kuris vėl keisis. Tai jūs šiandien nežinot to skaičiaus. Šiandien kurio... nėra pasakyta, šiandien yra jūs ir pati bet puikiai žinot. Bet jūs rengėt programą, tai dėl to viešoje erdvėje yra kalbama apie procentus, ar ne, ten 2,5, ar 2, ar 3, tai mes neužsidedam kažkokios kartelės, kad sakom, ne, negerai, vat, pavyzdžiui, 3%, jeigu tiksliai žinotumėm, kam reikia. Net ir partijų susitarime yra 2,5, kurį mes esam pasirašę, nu, tai reiškia, mes pritarėm. Bet žiūrėkit, kur yra man dar didelis labai klausimas. Iš vienos pusės mes su jumis tarsi randame sutarimą, kad taip, gynyboj reikės pinigų. Taip. Bet jūs dar turite krūvą pasiūlymų, kaip spręsti demografinę Lietuvos problemą. Ir tie pasiūlymai yra mokestinės paskatos, taip pat reikšmingas vaiko pinigų didinimas. Nežinau, kas yra beje reikšmingas. Turit skaičių?
Nu, reikšmingas toks, kuris leistų šeimai pasirūpinti vaikais pagal to laikmečio kontekstą. Gerai, supratau. Tai žiūrėkit, yra dar atitinkamai, pavyzdžiui, kalbant apie švietimą, pradinių klasių moksleiviams užtikrinimas visos dienos mokykloje. Lengvatos šeimoms auginančioms tris vaikus, kalbant apie gyventojų pajamų mokestį. Plius dar jūs kalbate apie 9% PVM maistui. Jūs galite pasakyti, kiek šitos jūsų idėjos kainuotų valstybei? Nes mes turime iš esmės beveik sutinkame skylę gynyboje ir va šitie jūsų visi įvardinti dalykai, jūs turit suvokimą, kiek iš biudžeto tai pareikalautų pinigų? Tai pirmiausia, kai kurios priemonės ne tik, kad nepareikalautų, aš manau, kad leistų mums pinigus pasilikti Lietuvoje. Čia kaip ir minėjau apie pridėtinės vertės mokestį maistui. Nu, tai yra tiesiog kvaila galvot, kad jeigu mes kažkokį veiksmą padarom, tai būtinai reikalauja papildomų pinigų. Bet jūs tikrai manote, kad labai didelė dalis žmonių važiuoja apsipirkinėti į Lenkiją? Lenkai tą padarė ir turėjo netgi nulinį PVM-ą dėl Bet Lenkijos ekonomika nėra lygų Lietuvos ekonomikai. Ką reiškia nelygų, dėl to ir nelygų turbūt, kad jie taiko kažkokias kitas priemonės, negu taiko mes. Bet jų manevro laisvė yra irgi šiek tiek kita, rinka yra kita. Bet mes negalim nereaguoti tai, kas vyksta aplinkui. Ir neturėtumėm, aš dar kartą pakartosiu, neturėtumėm paleisti savo pinigų kažkur lauk, jeigu mes galim juos sulaikyti, tai jie ir atsiranda va tokiu Bet būdu biudžete. Bet apie kokį sulaikymą mes kalbam? Nu vis tiek, jeigu yra daromi kažkokie planai, tai jūs turite žinoti, kiek visi šitie jūsų skambūs pasiūlymai gali iš esmės vis tiek kainuoti, net atmetus tai, ką jūs sakote, kad dalis tų pinigų liks Lietuvoje. Jo, tai kalbam apie 100 milijonų eurų, bet kokiu atveju, ir Tiesą sakant, aš su jumis nesutikčiau, kad mes turim kažkokią dabar skylę biudžete dėl gynybos. Dabartiniai poreikiai, kurie yra reikalingi, jie yra padengti tiek, kiek yra išsakyti. Nėra jokių skylių, kur yra ta skylė. Kažkaip kariuomenės atstovai, bent jau man privačiuose pokalbiuose šiek tiek kitaip kalba. Nežinau, aš tai pasakysiu paprasčiau. Sakau, ir praėjusioje kadencijoje mes tikrai galiu ne vieną pavyzdį vardinti, kada pinigai yra skiriami ir jie yra net nepanaudojami. Nu, tai Susitarkim, ar tikrai panaudosim ir tada naudokim. Dabar demografija, vat jūs labai teisingai pastebėjot, kad yra pridėliota priemonių, kurios yra taip pat ir mokestinės, bet jeigu mes demografijos dabar nesprendžiam, tai ką mes čia ginsim? Kas moka Aš mokesčius? Aš sutinku, kad tai yra problema. Kas bet... visą tai darys, jeigu mes dabar nesimobilizuojam, Ir nepradedam keisti šitos situacijos, tai visa kita praranda bet kokią prasmę. Bet jūs tikrai tikite, kad tiesiog kelios mokestinės tos lengvatos gali labai paskatinti žmonės gimdyti, kad tik tai finansiniai dalykai yra... Tiek... Ne tik, oi ne tik. Aha. Tikrai ne tik ir aš apie tai irgi visur kalbu. Tai pirmiausia, turim nustot kurt naratyvą, kad šeima, vaikai... Yra kažkokia našta, yra kančia, kad tai yra finansinis kažkokias netektis, turim nustot kištis ir reguliuot, kas ten turi kokių atostogai, kaip dabar valstybė prireguliavo. Bet žiūrėkit, vaikai nėra, vadinkime taip, daiktas, kuris tau nieko nekainuoja, vaikų išlaikymas kainuoja ir tai, labai nemažai. Žinoma, ir valstybė turėtų padaryti viską, kad žmonės, kurie susilaukia vaikų, nenukentėtų finansiškai. Tai tą galima padaryti ir tiesą sakant, jūs irgi turbūt atsimenat, berods iki 2009 gal metų ar 2008 yra buvusi tokia nu, kažkada tvarka, kada išeinant vaiko auginimo atostogų mama gaudavo nu, praktiškai tą patį, ką jinai gaudavo dirbdama. Taip, ten buvo visokių istorijų su piktnaudžiavimais, bet iš esmės ten tada buvo visko ir realiai po šitų buvo... visų reformų mes atėjom į krizę su tokia biudžeto skylė, kad... Bet ne dėl to mes atėjom į tą krizę, ten buvo Ne, tai krizė atsirado ir ne dėl to, bet problema tame, kad mes buvom tiek išleidę ir tiek įsipareigoję žmonėms, kad paskui netapo sunku tai Taip, bet žiūrėkit, sutikit, turbūt sutiksit su manim, kad tada gimė tiek vaikų, kad buvo atėjęs laikas, kada pritrūko darželio. Taip, aš irgi turbūt eičiau gimdyti, jeigu aš žinočiau, kad man grėsia netekti darbo. Nes ėjo gimdyti ne tik tai dėl tų išmokų, bet tai dar blogai, ir dėl to, kad grėsia netekti darbo. O ar jeigu... tai yra blogai?
Šiaip tai, nu, vis dėlto norėtųsi žmonėms turėti tam tikrą užtikrintumą, o ne tai, kad aš dabar priimu sprendimą tai mes tik apie dėl užtikrintumą to, kad yra ekonominė krizė ant nosis. Taip, tai mes apie užtikrintumą taip, ir šnekam. Mums reikia iš esmės ekonominės dabar krizės, pagal jūsų logiką, ne. Didelių išmokų ir tada visi išės gimdyti. Ne, ne, mes kaip tik šnekam apie, tokius, apie tokias lengvatas, kurios būtų taikomas pirmiausia žmonėm, kurie yra dirbantis, nu, kaip sako, kad neužstimuliuot procesų tam tikrų žmonėm, kurie vaiką laikytų, kaip jūs sakote, ten ar priekia, ar pinigų šaltiniu, nes gyventojų pajamų mokesčio lengvata yra taikoma dirbantiem žmonėm. Tai apie tai mes ir šnekam, kad žmonės nepatirtų, augindami vaiką kažkokio tai, nu, nepritekliaus, vaiko atsiradimas neturėtų būti siejama su kažkokiu skurdu arba pinigų netektim ar panašiai. Ir jeigu to mes nedarom, tai sakau, visa kita, apie ką mes šešnekam, gynyba, švietimas, nežinau, dar kokią norim, paimkim sritį, visa kita praranda bet kokią prasmę. Nes jeigu mūsų čia nėra, tai kam visa tai yra reikalinga? Dar viena tema tokia, gal trumpai. Jūs kalbėjote apie teisėjų skirimą ir kad jūs didinsite teisėjams atlyginimus. O jūs žinote šiandien teisėjų atlyginimus ir kiek jūs juos planuotumėte didinti? Tiek, kad tai motivuotų žmonės ateiti į sistemą dirbti. Bet jūs prisimenat, kad dabar tik kai jiems buvo atlyginimai pakelti ir ženkti? Tai jeigu to užtektų, čia aš kalbu ne tik apie teisėjus. Bet jūs paminėjote teisėjus, ir apie suprantu. Prokurorus, ir apie policijos pareigūnus, ir aš ten sakau dar vieną dalyką, kad pigi teisėsauga yra per brangi. Be jokios abejonės. Bet... Tai kokio jo reikia, tai vėlgi juk visą tai galima... Bet jūs suprantu, su kad jūs tarsi dabar žadate visiems viską, bet neina susidaryti aiškaus vaizdo, kaip jūs tai darysite. Nes ir tas pas teisėjų skirimas, jūs sakote, kad tai nėra šiandien gerai veikianti procedūra. Klausimas, ką jūs pakeistumėte joje? Na, pirmiausia, tai reikia apskritai valstybei išnaikinti tokių žmonėm turbūt nu, net ir iliuzija ar manima, nu, kaip sako, kas tai yra skaidrumas, net ir tas korupcijos, tam Žiūrėkit, tikras suvokimas. Aš jūs truputėlį nutrauksiu. Kaip... Tiksliai, kaip jūs, būdamas prezidentu, jeigu jūs išrinktų, darytumėte tam tikrus ėjimus. Prezidento funkcijos, kalbant apie teisėjų atranką ir skirimą, yra labai, labai aiškiai apibrėžtos. Tai yra aiškios procedūros. Kas jums šitose procedūrose atrodo ne okei, Ir ką jūs keistumėt? Ne procedūrose yra ne okei, o žmonių tam tikrų turbūt pasirinkimuose. Aš Ačiū. Priminsiu jums keletą istorijų, nu čia gal tiesiogiai su prezidentu nebūtinai yra susiję, nors kai kas yra susiję. Pavyzdžiui, tie atšalimo terminai, kurie vieniem yra taikomi, kitiem yra netaikomi. Čia tvarko yra taip, turėtų būti. Jūs kalbate apie Šedbarą? Ne tik apie Šedbarą. Šedbaras taip pat. Šedbaras čia jau ne prezidento yra skirimas, būtent. Bet jis išėjo iš Seimo, bet jis nuėjo į tą teismą, kuris dabar priminės labai svarbius sprendimus. Taip, bet čia prezidentas, jūs kalbate apie prezidentas ten keitimą. Irgi turi tam tikrą vaidmenį ir šito teismo teisėjų skirime, ar ne? Turi, bet ar tai tikrai, bet žiūrėkit, aš va, čia, tai, yra. Va, čia ir yra. Klausimas, dabar žiūrėkit, jeigu tai būtų prezidento buvęs pasirinkimas, tarkim, Šedbaras, ar ne? Bet tai nebuvo prezidento pasirinkimai. Tai aš suprantu, bet buvo kiti pasirinkimai, kur, pavyzdžiui, buvęs vidaus reikalų ministras ar ne, buvo nesutikta įskirti teisėjų ir dabar jis jau užsiima advokato praktiką ir jis turėjo nuo kažko atšalti. Nuo ko jis turėjo atšalti? Tai jūs tik tai matote tai tiesiog kalbu, konkrataus prezidento konkrečias klaidas, bet jūs nematote tai, pačio bet tai procedūrai. Sukuria, bet tai sukuria, ne, aš ne apie procedūras kalbu, aš kalbu apie tai, kad skirimai sukuria neskaidrumo įspūdį ir man, pavyzdžiui, yra neaišku, kokiais kriterijais vadovaujantis kažkas yra skiriamas ar neskiriamas teisėjų. Tai aš manau, kad pasakykim labai aiškiai, tai jeigu yra kažkoks atšalimo terminas, jis tada taikomas yra visiem, kurie yra skiriami, jeigu ne, nu, tai tada mes skiriam visus, kurie atitinka tą kriterijų. Kaip partnerystės įstatymas verstų jūsų laužyti duotą Seimo nario priesaiką, nes esate sakęs būtent taip? Jisai verstų sulaužyti priesaiką dėl to, kad mūsų konstitucija yra labai aiškiai įvardinti tam tikri dalykai, kas sudaro, Jūs kas gali sukurti su konstitucinio santoką. Teismo išaiškinimu. Nesutinku ir aš pasakysiu, kodėl aš nesutinku. Nu, pirmiausia, ten
reikia labai atidžiai žiūrėti, ką ten konstitucinis teismas išaiškinimo, ten kalba pirmiausia apie šeimą, kas yra šeima, kas nėra šeima, ir aš tikrai nesiginčiu, kad, kaip ten sako, močiutė yra nūkė ar panašiai, yra šeima. Aš neturiu tokių abejonių ir niekas turbūt neturi abejonių. Bet su tuo pačiu buvusiu konstitucinio teismo pirmininku man teko dalyvauti vienoje diskusijoje. Ir aš jo labai tiesiai paklausiau, ar toks įstatymas, ar partnerystės, ar sąjungos, kaip jau jį ten bepavadintumėm, ar jisai atvertų galimybes vėliau per teisinės procedūras, tai yra per teismus, eiti toliau. Nu, tai reiškia įvaikinti vaikus, iš esmės sukurti tą pačią teisinę aplinką, kaip kad yra santokai, kuri yra labai aiškiai apibriežta konstitucijoje. Ir dėl to, aš manau, prezidentas pasakė va, tą frazę, kurią čia visi pakomentavo per užpakalinės duris. Nu, tai reiškia, taip, bet mes kalbam apie bendrą situaciją. Nes... Bet tai yra labai svarbu, žiūrėkit. Tai yra svarbu sakoma, jums, bet žiūrėkit, yra kita grupė, kuri sako, tai yra... kad jie irgi nori tam tikrų teisių ir dar daugiau jūs esate pasakęs, kad netgi tie kovojo, kurie kovojo ir gyvybės paukojo, ir kad ta konstitucija būtų, realiai, nu, jie ne už tokią konstituciją, pavadinkime, taip kovojo. Bet ar jūs tikrai jų klausėte tų žmonių, kurie kovojo, ar jie tikrai tam nepritarė? Žiūrėkit, labai nesudėtinga patikrint. Aišku, mes čia šiandien studijoje to nepadarysim. Bet turbūt sutiksit, kad yra dar dalis gyvų tų, kurie rašė konstituciją. Taip, yra tokių. Yra ir yra labai daug žmonių, kurie už ją balsavo. Labai dar daug žmonių yra gyvų, taip, kurie už ją balsavo. Jūs negalvojate, kad vis dėlto praėjo labai daug metų? Ne, tai žiūrėkit, paimkim ir paklauskim, ar jie nesuprato, už ką balsavo? Ar jie yra kažkokiu būdu pakeitę nuomonę apie tai, apie ką jie ten balsavo? Aš galiu pasakyti, kad jie nesuprato vien todėl, kad net politikai Seime, kurie tuo metu balsavo rašė 92 metais, nu, žinokit, net yra labai drąsus jūsų Ozolas pasakymas. Pripažinęs, aš cituoju politikus, ar Ozolas, ar Juršienas, aš balsavau, ar gal net Bičkauskas, bijau sumeluoti, bet yra pasakyta, mes balsavome, nes nebuvo laiko ir man atrodo taip, gal net Bičkauskas buvo pripažinęs, aš balsavau neskaitęs viso teksto. Nu, tai čia jau yra jų problema, bet žinokit, žmonės, kurie rašė, kas kūrė santoką, žinokit, aš manau, kad jiem apskritai tokių klausimų, kad čia nesuprato, kad vyras ir moteris jie kūrė. Nu, sutikit, kad čia yra tokia nuostata, kuri, aš manau, niekam abejonių nekėlė. Ir jeigu mes norim ją keisti, neapgaudinėkim patį savęs, nes tai yra labai pavojingas procesas. Nu, kažkada jeigu ir vergovė nekėlė niekam abejonių. Bet jeigu mes pradedam leisti dešimčiai žmonių, užsidarius, kurie net nebūtinai turi ten paaiškinti savo sprendimo visas detales, priimti tokius sprendimus, kurie neatsiklausus visuomenės, iš esmės keičia konstitucijos tam tikras sampratas, tai aš tam nepritariu. Jeigu norim keisti, tai klauskim visuomenės, taip kaip jinai balsavo už tą konstituciją, juk yra valstybėse vyksta referendumai tokie ir panašus, ir jie būna, kad priima sprendimus, tai aš esu už tai, kad visuomenė tai ir padarytų. Pabaigai kelios sekundės, jūsų straipsnis apie 2023 metus vadinosi taip, 2023 metų apžvalga, taškas, pedofilija, korupcija ir drakonai. Jūs manote, kad tai optimaliausias ir solidžiausias būdas dalyvauti rinkimų kampanijoje? Nežinau, kas yra solidžiausias, supraskim. Na, jeigu metų apžvalga prasideda nuo pedofilijos, kaip nu, bet tai metai prasidėjo ten nuo tokių dalykų. Čia tikrai politinis įvykis. O kaipgi ne? Ir tarp kitko, jisai nėra pasibaigęs, prisiminkim, kad dabar Seime stringa lytinių nusikaltėlių registro patvirtinimas. Aš suprantu, bet... Tai turi kontekstą platesnį ir ilgesnį, ne tik Bartoševičiaus istoriją. Bet jūs apeliuojate, aišku, į Bartoševičių ir aš dėl... Būtent, ne tik, mes siūlom sprendimus ir jie yra stringantis, va šiandien yra strikdomi tų pačių valdančiųjų. Drakonai, besitėsianti istorija. Viskas čia su drakonais aišku, bet va, su pedofilija akcentas man buvo gerokai įdomesnis. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Situacija blogėjant Ukrainoje, vis garsiau Lietuvoje kalbama, kad būtina tartis ir susitarti dėl to, kaip stiprinsime savo saugumą ir pasirengimą gynybos srityje.
To, ką turime šiandien dėje, bet panašu, kad nepakanka. Ir kalbame ne apie papildomų kelių šimtų milijonų poreikį. Vien planuojamam tankų pirkimui reikėtų apie 2 milijardų eurų. Sprendimas kaip ir jau yra, tačiau štai pinigų nėra. Tiesa, kiek glumina kariuomenės vado pareiškimai, kuris mano, kad bet kokios kalbos, kuriomis kiek kvestionuojama šis sprendimas, yra kvailių reikalas. Ir vis dėl to, kai priimami visos valstybės žmonių pastangų reikalaujantys sprendimai, tai būtų gerai kalbėtis taip, jog net ir abejojantys nebūtų vadinami kvailiais. Ir kalba ne apie tuos, kurie klykia, kad čia jau viskas išvokta ir dar primena, kad nėra ką ginti, nes Lietuvoje jau tik Ukrainos vėliavos kabo. Ne apie juos kalba. Bet kai buvę kariuomenės vadai, kurie kiek kritiškai vertina mūsų planus ir sako, jog reikėtų gerai apgalvoti prioritetus, nes neturime galimybių turėti viską čia ir dabar, tai dėja, bet priverčia susimastyti. Ne kategoriškai kažką palaikyti, tačiau ieškoti atsakymų, kurie dėja, bet nėra jau taip aiškiai iškomunikuojami. Patinka ar nepatinka, tačiau sprendimai, kuriems įgyvendinti bus reikalingi ne prezidento, ne kariuomenės vado pinigai, o mūsų visų uždirbami pinigai, reikalauja ir tam tikro socialinio kontrakto sudarimo. Čia politinė dedamoji yra ir ji nėra jau tokia nereikšminga. Kalbėti su visuomenė ją įtikinti reikės, kad ir kaip tai sunku bebūtų. Mėtytis pareiškimais, kokie kritikuojantys yra neišmanėliai, dėja, bet ne pati geriausia strategija, net jeigu ir esi teisus, o sprendimas geras. Tik ar geras? Verdančios diskusijos tik rodo, jog tuo įtikinti toli gražu ne visi, net ir išmanantys reikalus kiek geriau, o mes stebime ir kraipome galvas. Tačiau jeigu dėl tankų pirkimo politikai daugiau mažiau sutarė bent jau tie, kurie yra priklausantys valstybės gynimo tarybai, tai dėl to, iš kur paimti pinigų, regis sutarimo nėra. Prezidentas, kuris beje yra ir šios tarybos visos veiklos vedlys, iš esmės neduoda atsakymų ir neaišku, ar prezidentūra apskritai čia turi savo matymą, kaip būtų efektyviausia tą biudžetą gynybai padidinti. Tačiau ir bendra pozicija prezidento dėl sutarimo paieškų kelia klausimų. Štai sausio 23 dieną jis turėjo tokią poziciją. Kaip matau dabar, premjerė inicijavo diskusiją jau ateinančios savaitės pradžioje. Aš tikrai labai atidžiai šitoje diskusijoje dalyvausiu, galbūt netiesiogiai, nors mano atstovai be abejo pakviesti į tą diskusiją taip pat. Bet jeigu matysime, kad vis dėlto to politinio sutarimo nėra, mes tikrai stengsimės prisidėti, kad tas politinis sutarimas būtų rastas. Aš manau, kad prielaidos tam yra ir na, partijos juk sudaro jas lygiai tokie patys žmonės, kaip ir mūsų Lietuvos žmonės, kurie mato, kad debesis pakankamai niūrus aplink mus. Ir turbūt dabar tikrai yra pats geriausias metas kalbėti apie tai, ką būtina padaryti, kaip galima greičiau. Padaryti tai be pinigų stebuklų nebūna. Pinigų reikia ir tų pinigų reikia labai reikšmingų sumų. Todėl sutarti turėsime ir būtų labai gerai sutarti, kiek galima greičiau, neatsiprašinėjant, kad štai čia rinkimai, žinot, mums dabar svarbiau užsiimti savo populiarumo balų rinkimu ar panašiai. O sausio 30 dieną turime tokį prezidento pareiškimą. Dėl gynybos finansavimo matyt, kad šiai valdančiai koalicijai jau nieko nebepavyks nuveikti. Matau pagal sociologinės apklausas, kad veikiausiai po kitų Seimo rinkimų atsakomybę už politinę šalies ateitį reikės prisimti kairės centro vyriausybei, todėl manau, kad jau su ja surasime tuos sprendimus, kurie bus naudingiausi Lietuvos saugumui ir gynybai. Tik kur dingo prezidento pažadas aktyviai dalyvauti čia ir dabar, nes nėra laiko, nebeaišku. Juk ir sausio 23 dieną buvo akivaizdu, kad tai nebus lengvai pasiekiami susitarimai tarp politinių partijų. Iš kitos pusės kiek glumina ir tai, jog sunku rasti vienybę net ir tame pačiame vyriausybės kabinete. Užsienio reikalų ministras sako, kad grėsmės tik auga, su kuo sunku pasiginčyti, bet krašto apsaugos ministras sako, kad būkime ramūs, nes provokacijoms nelabai yra galimybių, nepaisant to, jog čia pat pažymė, kad šalia mūsų rusai turi aviaciją, laivyną, taktinį branduolinį ginklą. Ir nors suprantame, kad taip šiuo metu visos, ypač sausumos pajėgos, mestos į Ukrainą, bet čia yra vaikščiojimas plonu ledu.
Tačiau kai kurios partijos šiandien aiškiai sako, kad ne, mokesčių kelti nenori. Žiūrint, kokie tie nauji mokesčiai, šiandien aš manau, kad mes galime daug ką pasiekti iš to poreikio, nedidinant mokesčių, kurie paliestų visus gyventojus horizontaliai. Pabrėžiu, visus, tai yra ir pensininką, studentą, verslininką, milijonierių ar vidutinės klasės, tai yra tas kelias, man atrodo, yra įdingas. Prieš rinkimus tai padaryti yra tikrai labai rizikinga, švelniai tariant. Kiti pyksta, kad apskritai nežinia, kodėl čia viskas dabar prasidėjo. Kalbant apie bendrą vaizdą, tai taip ir nėra jokio supratimo apie terminus krašto apsaugos finansavimo didinimo. Kad jį reikia didinti, tai yra visiškai akivaizdu ir akivaizdu yra ne šiandien ir ne vakar ir ne prieš 3 savaites. Tai kuomet premjerė sako, kad mes turime atsakingai vertinti situaciją ir gerbti kariuomenės patarimą, tai kariuomenės aiškiai išsakytas poreikis bent 3% BVP finansavimo jau šiems metams buvo visiškai akivaizdus, jau praeitų metų mažiausiai viduryje. Tai kodėl dabar yra taip toks staigus išaugimas suplanuotas sekančiai vyriausybei. Dar kiti apskritai regis turi tikslą tiesiog oponuoti. Aš ko tikėjosi, tai ar gavau, nes nieko naujo neišgirdau. Kita vertus, įsitikinau, kad jau netgi ir Šimonytį savęs nemato kitoje vyriausybėje, nes niekur nepasiūlė. Dabar praktiškai įsikėlė savo rinkiminę vėliavą, gazdinti žmonės, bandyti kažkaip tai parodyti savo veiklumą šioje srityje, nes daugiau nėra ką pasakyti, tą ir darys. Toks vaizdas, kad karinė uniforma užsidėjo, bando visus apgauti, kad tik nuo Lietuvos priklausys, ar Putinas puls NATO ar ne. Bet Gaižauskas sako, kad pinigų užtenka. Okei. Okay. Faktiškai visi sako, kad neužtenka, pakalbėjus su kariuomenėje dirbančiais irgi supranti, kokie milžiniški poreikiai net ne tankams, o ir mažesniems užmojams. Na, bet Gaižauskas žino, kur tie pinigai yra, gaila, tik kad neparodė. Būtų turbūt kaip su tuo Lukašenko žemėlapiu, kurį anas vežė Putinui. O kur dar diskusijos dėl visuotinio šaukimo, kur taip pat akivaizdu, kad niekas nenori veltis į šią temą ir reitinguose besimaudanti Vilija Blinkevičiūtė natūralu, kad pasipiktinusi, nes tai itin nepatogi tema. Valstiečiai irgi sako ne, o jiems atitaria demokratai. Bet kai matome apklausų rezultatus, kur didžioji dalis respondentų nepalaiko šios idėjos, dar klausimas, ar tikrai čia tik konservatoriai rinkimų žaidžia, kaip kad tikina opozicija. O laikas eina ir politinė sankloda šiandien tokia, jog sprendimus bus rasti itin sunku, kokie jie bebūtų. Tikėkime, nepavėluosime. Tiek politiko šį kartą, primenu, 1485 radarom. Iki.